susirinkom pakalbėti. Čia yra vaikų teisės, čia tiesiog yra vaikų teisės. Yra vaiko teisė kontrolierė tam. Mes čia kalbam apie žmonių ryšį saugusių žmonių teisės. Pone Šalaševičiūtė irgi dalyvauja šitoje jūsų centro toje veikloje, ar ne? Yra konsultantė pakviesta. Bet jinai nesteigėja, nekurėja, ne niekas. Tiesiog paprašėme, kad jai. Va. Čia yra apie tai, kad pavyzdžiui, Kuprys grasino vaikui. Pareiškimas. Zbignevas buvo. Nu, aš sakau, tai yra ne mano reikalas. Čia tiesiog yra liudijai. Tegu tyria pro atitinkamus institucijos. Prie ko čia aš? Pasakojimas apie kankinimus lygintuvu yra neseniai pradėto iki teisminio tyrimo dalis. Psichologai tyrė Pikeliškėse gyvenusius vaikus, savo išvadose konstatuoja, ten būta ir seksualinės prievartos. Vienai auklėtiniai, nepilnametį merginai, buvo atliktas abortas. O tos nešios merginos koks likimas yra? Taip, abortas buvo padarytas, jinai dabar sėkmingai gyvena kitose globos namuose. O kas jie vežė tą abortą daryti? Tai direktorius vežė globos namelių, Kuprys. Ponas Kuprys, Onutės Kuprienės vyras, buvo Pikeliškių globos namų direktorius. Jo žmona, Ona Kuprienė, vadovavo labdaros fondui, kuris esą vaikams rinkdavo aukas, o to pačiu asistavo Aloyzui Sakalui jo politinėje veikloje. Tuo pat metu Pikeliškėse vyko šiurpą keliantis dalykai. Tada psichologai bendravo su vaikais, būtent vaikai visą tai pasakojo psichologams. O į apačią tai į rūsį, da? Į apačią tai rūsį turi omeny. O tas, kur tas rūsis yra? Globos nameliuose yra, ten pirtelė tokia buvo kažkada įrengta, baseinas liktai buvo pradžioj, dabar ten nei tos pirties, nei to baseino yra. Ir, nu, kaip rūsis, tiesiog ten daiktai sunešti nereikalingi, būtent tai vaikai turėjo omenį. Būtent ir ten tai juos vesdavo, žodžiu, ir ten vesdavo būtent. Vaikai pasakoja, kad iš rūsio parėjo jų nelaimės broliai ir sesės būdavo apsiverkę prislikti ir savaitėmis su nieko nebendraudavo. Tai prašo psichologai, kad būtent vaikai buvo tiek įbauginti, kad jie netgi tarpusavėje nesikalbėdavo, jau nekalbant apie tai, kad jie kažkur eitų skūstus ir sakytų ir prašytų pagalbos. Matomai, kad jie buvo įbauginti labai. O tuo pat metu svečių namuose, kurie pagal statybos dokumentus yra ūkinis pastatas, vykdavo išskirtinės publikos pasilinksminimai. Aš dar kartą kartuoju, aš nebuvau, nežinau ir jokių asmeninių reikalų aš su ja neturėjau. Keista, nes vaiko teisų apsaugos tarnyboje liudija, kad patyrė Šalaševičiūtės spaudimą ignoruoti viską, ką vaikai liudija apie gyvenimą po Onutės Kuprienės stogų. O ar pastebėjot kažkokį tokį užnugarį? Tiesiog Kuprių? Be abejo pastebėjo, be abejo. Be abejo. Iš ko? Iš įvairiausių institucijų. Ir dabar vykstant teismo procesams tikrai buvo be galo sunku. Be galo buvo sunku tiesiog įrodyti, kad tie vaikai ten negali gyventi. Mes jautėm spaudimą iš įvairiausių pusių. Kokio, pavyzdžiui? Iš ko? Gal galima neatsakyti į tą klausimą. Čia svarbus yra iš tikrųjų dalykai, bet tas spaudimas yra. Tiesiog mes jautėm ir mūsų gerbiamos kontrolierės Šalaševičiūtės palaikymą, kad tie globos nameliai turi būti, kad reikia duoti dar jiem galimybę pasitaisyti. Sakalo ir Kuprienės ryšys su ilga istorija. Vaikai liudėja, kad Kuprienės nurodymų nemokamai aptarnaudavo politiko rinkimų kampaniją. Pavardai šiaip šitą žinot? Taip. Taip, mes dalyjom tos agitacinius lapelius jų. Taip. Kokus? Nu, kada buvo tie rinkimai, tai mes buvom tie žmonės, kurie turėjom dalinti jų agitacinius tos lapelius tiesiog. O kur dalyvavo? Rajonas, jums sakysiu, Vilnius, ta prasme, Šeškiniai, Pašilaičiai, nu, tokios. Įskirstydavo mus taip. Tai atveždavo specialiai Vilnių, ne? Taip. O kas liepdavo? Nu, kaip kas, prisku, prienė. Ir sakydavo tiesiog, o čia yra, žodžiu, pono vaizdo, taip, sakalo. Taip. Ten nepernelyg nesistengiamams ašnį, bet važiavo ir darykit ir tiek. Taigi, Aloyzo Sakalo dėka, Onutė Kuprienė asmeniškai pažįsta patį teisėsaugos elitą. Ar pažįsta tokią? Čia ne profesoriaus Sakalo. Taip. Padėjėja, ką aš apie ją galiu kalbėti?
O ar, pavyzdžiui, esate dalyvavęs kokio nors ekskursijoje, tenai, kur teisėjai važiuoja? Taip, ekskursijoje buvo, kadangi organizavo profesorius. Nu kaip, ten būdavo, kai kada ekskursijos skiriamos, aš kaip suprasdavau, teisėjams, kai kada prokuratūros važiuodavo darbuotojai. Mhm. Kiek girdėjau, įvairiai buvo. Mes vieną kartą žiūrėjom autobusu, visas teismas, faktis, nu ne visas, bet aukščiausiam teismui buvo ta organizuota ekskursija. Aukščiausių teisėjų ekskursijos į Briuselį, kurioms Sakalo vardu, vadovaudavo Onutė Kuprienė, ta, kuri su vyru, pasak vaiko teisų apsaugos tarnybos darbuotojui, prigazdino vaikus, kad jie bus išmesinėti, jei paliks Pikeliškės. Taip, kada Kupriai sužinojo, kad jinai dalyvaus byloj, tiesiog jinai pradėjo gauti ir telefonų, ir žinutėm, kad jinai baigtų, kad jinai, ta prasme, neliūdytų, kad jinai, nu tiesiog, kad jinai, kaip jinai ten sakė mergaitė, nu ten gal toks, nu, negražių išsireiškimų, kad neneštų purvų iš tų globos namelių, neviešintų viso to, o jeigu tai įvyks, kad nu, tiesiog davė suprasti, kad gali blogai baigtis. Ten tiesiog yra pas mus dokumentai, būtent visas iššifravimas to pokalbio, ir jinai tą pokalbį yra pridėjusi, ir jinai, sakau, kreipėsi dėl tų grasinimų ir prokuratūrą, ir į Seimą, ir į prezidentūrą, ir į vaiko teisės. Tiesiog įvardydama to žmonės, kurie jai grasina, jeigu su ja kažkas atsitiks, jeigu jinai pradings, kad būtent reikia ieškoti tų žmonių. Net jeigu pradings, va, taip netgi buvo parašyta, taip, jeigu jinai visiškai dingtų, jeigu jos nebeliktų, sakykime. Jeigu būtų sunaikinta? Taip. O tie grasintojai, jinai juos įvardijo Kupriai? Taip. Įdomu yra tai, kad Aloyzas Sakalas išsigina ne tik artimų santykių su Onute Kupriene, bet ir su teisėjus, kuriuos jie veždavo į Briuselį. Negaliu pasakyti, kas ten iš teisininkų važinėjo. Nu, vis tiek, jūs pažįsta tą bendruomenę labai puikiai. Aš klausiu, nes... Manau, kad aš neatsakinėsiu tokį klausimą, kas važiavo. Ar su ponia Kupriena jūs buvo pažįstama? Taip. O kaip jūs pažįstate? Kai vykau į kelionę, kur buvo organizuotas, būtent europarlamentaro organizuota į Briuselį. Teisėjų ekskursijos į užsienį, įtakingų žmonių baliai Kuprienės svečių namuose. Tas namas prabangus iš vidaus. Oi, labai. Labai. Tenai yra tas, kur skaitosi, kad reiškia ūkinis pastatas. Tai yra gal kokių 70 kvadratinių metrų banketinė salė, yra pirtis, yra antram aukštai rengti miegamieji, visi yra su baldais gerais, prabangiais. Manyčiau, kad tai irgi kažkieno geras žestas vaikam padovanota. Tas namas yra iš tikrųjų visai nepanašus į ūkinį pastatą. Sako mums, kad čia baliai labai didelį vykdavo, o tuose svečių namuose. Baliai buvo. Aš jau buvo. Buvo, ar ne? Taip. O iš ko, matydavo tiesiog, ar ne? Aš ją gyvenu. Čia matosi, girdosi viską. O kas girdėdavosi, kas matydavosi? Na, čia iš šašlykinio, šašlykai dainavo ir viskas. Na, viskas. Suvažiuodavo daug žmonių? Taip, mašinų daug būna. Mhm. O gal ponia Garnelienė gali pateikti daugiau informacijos apie tuos balius? Jūs man atleiskite, aš net nežinau, nei kur Pikeliškės yra, o jau nekalbu apie viešbutį. O ar bandėt aiškintis? Nežinau, kad tikrai nebandėm aiškintis, nes nekonkrečių dalykų mes nesiaiškinam. To ir užtenka, kad vaikų liudijimai liktų tik oro virpinimas. Liudijimai apie sunkiai suvokiamą smurtą. Pavyzdžiui, jeigu ten mes užsikrėsdavom utelė, tai mums priemonės ten būdavo per brangas, tos, kurios skirtos naikinti utelėm. Mus tiesiog ir jau buvo visus apkirpę galiausiai. Tai mus purkšdavo kobra, tokia būtinė priemonė, kur naikinti tiems vabžiams ir kur papurškos patalpoje negalima sėdėti. Mus išpurkdavo atgalas, o kai mes pasakydavom, kad tėto nutė graužė, mums liepdavo pabėgioti aplink namą. Nes kai bėgi, netai peršti. Čia kobra tie nuodai yra? Taip, tarakonam šeriam, parazitam. Liudijimai apie badą. Tai būdavo, kad mes vienas kito pietus vogdavom. Tai, nu, tiesiog, kai kažkas grįždavo vėliau, palieka pietus ir būdavo taip, kad kažkada ten pavogė kotletą.
Yeah.